Imkim ir persirenkim. Prieš 6 metus pasakė mano draugas. Ir aš sutikau. Nutarėme persirengti vyro ir moters kostiumais. Draugas labai norėjo moteriško, tai aš pasiėmiau vyrišką. Aplink mano kūną užaugo kietų raumenų sluoksnis. Smakras pavirto į kvadratą, kumščiai į bokso pirštinės. Krūtinė pasidengė plaukų antklodele, o pažiūrėjus žemyn, nenoromis pagalvodavau apie Pizos bokštą. Man atrodo, kad kažkas ne taip, pasakė draugas, apsivilkęs moters kostiumą. Matyt, brokuotas, nutarėme, apžiūrėdami veidą, kojas, užpakalį ir krūtinę. Jeigu išimčiau šituos šonkaulius ir persidažyčiau plaukus, būtų geriau, nusprendė jis. Apsirengęs vyro kostiumą, pasidirbau raudoną mašiną. Atsispausdinau spalvotų pinigėlių, pasisiuvau kupranugario vilnos švarką, nusivaksavau batus ir ėmiau būti vyru. Susitikinėjau su panteras primenančiomis mergaitėmis, maudžiausi šampano upėse, niekada neverkiau ir niekada nebuvau atviras. O po metų vedžiau Marilyn Monroe 2, su kuria kalbėdavome kodais, nes buvau tikras vyras, o ji tikra moteris. Mano draugui buvo blogiau, jo kostiumas pasitaikė brokuotas. Jis kentė šonkaulių operaciją, rovėsi plaukus nuo kūno, balinosi dantis, dažė batų tepalų blakstienas, kiekvieną mėnesį prisimindavo japonų vėliavą, mokėsi viliojimo meno, teisingo kojyčių užmetimo ir būdo visada atrodyti kaip balta šventinė staltiesė. Susitikom po 6 metų. Aš ir jis, 2 vaikystės draugai. Kokio velnio atėjusiu tokia iškirptė, paklausiau. Šiaip sau, atsakė, ir tą naktį pasirodė gražesnė už mano žmoną. Tada mes sugulėme ir kaip tikri vyrai ir moteris turėtų. O ryte buvo labai gėda, nes pastebėjau, kad mano kostiumas prairo, iš pilvo dribo geltonos medžių pjuvenos. Brokas, pasakė draugas ir tol juokėsi, kol sutemo. Ačiū.